Žodžiu, vienam kaime gyvena bėdnas mens. Alga maža, mašinas pa kaimą nevažiniai. Ir nebuvo ką bausti. Ir vieną gražią dieną jis įstų savo ant kelią su talasdelė, žinai, vaikštiniai pirmin atgal cigarą muš. Ir gič muzika pradėjo gruoti. Ir žiūr, mašina juoda atvažiuoja. Oba, žiūr, 600 mersas. Tik. Cigars iš dantų iškrito, ras ant to kelią šoka. Su lasdelė ras sumoja. Tas mersas ant stamdžio sustoja. Temdits langstik atsidara, ranka išlent, apžėl su auksiniu laikrodžiu. 100 eurų paduot. Mens aišku pasijėm. Nu ir tas mersas nuvažiuoja. Nu ir tas tesės. Pusę metų, metai, dieną iš dienos. Nu, mens, kad atsigavo. Visą savo šeimą perengė, namą pasistatė, balį festivalį vienu žodžiu. Gyvent kaip inkstas taukuose pradėjo. Ir čia vieną dieną, žinau, nustoja važinėtas mersas. Mens išvaistė visus tos pinigus. Ir pradėjo gyvent bednai kaip ir prieš tai. Nu, bet dirbt turi. Nu, ir vėl eilinį dieną jis išeina į darbą, stoventos gatvę supranti, mojuotę savo lasdelę. Ir vėl girdžiu muziką, ir mersas tas atvažiuoja. Tas iš karto lasdelė, tu ant stabdžių, žinai, tas mersas. Prišok prie lango, bičiuli, tai kur tu buvai? Kur dingęs buvai? Toks, nu kaip iški čia, gastraliavau čia, supranti, atostagavau, buvo Amerikoj. Londone, Paryžiui, biški, žinai, pasivažinėjau. Nu, įsitrauk piniginę, žinai, vėl 100 eurų paduotą mentą ir nuvažiuoju. Tos mens toksai su ta pasiėmęs, vartą tą 100 eurų. Tai kaip čia dabar gaunas? Tas ožys už mano pinigus? Gastroliuot važiniai. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.